Sveiki, jūs žiūrite Raseinių krašto televizijos žinias ir šiandien matysite. Raseinių policijos pareigūnai rado ir uždarė nelegalią degalinę. Sekmadienį grįžtame į žiemos laiką. Šiandien minima pasaulinė informacinių technologijų plėtros diena. Mūsų krašte netikėtai rasta ir uždaryta nelegali degalinė. Kas veža nelegalias cigaretės bei alkoholį ir iš to bando prasigyventi, o kas tiesiog atidaro nelegaliai veikiančią kūro kolonėlę, o ką, nejaugi blogas biznis. Deja, džiaugti šiuo nelegaliu užsimimu jau nebeteks. Šią savaitę mūsų krašto informacinėme portale pasirodė informacija, kad jūs suradote ir uždarėte kabutėse nelegaliai veikiančią degalinę. Papasakokite, ką jūs tam radote ir kur. Taip, iš tikrųjų 2012 metais spalio 19 dieną buvo pagal baudžiamą bylą skirta sankcionuota krata atlikti vienam objekte ir sankcionuotos kratos metu Viduklės miestelėje pas L.K. buvo ūkiniam pastate rasta daug kūro. Kūro buvo rasta apie 800 litrų su rusiško neakcizinio dizelinio kūro kiekiu. Taip pat buvo rasta ir perpilimo siurblys su skaitliuku ir guminė žarna. Dėl šio įvykio mes dabar turime atlikti eilę ekspertizių, įvertinti, kokios bus išvados ir tada matysim, ką galėsim kvalifikuoti, kokia bus atsakomybė. Iš tikrųjų, jeigu atsakomybė bus kvalifikuojama pagal Lietuvos Respublikos administracinės teisės pažymimų kodekso 163 straipsnelio su ženkliuku 2, tai yra akcizai apmokestinamų prekių laikymas, gabenimas, naudojimas ar realizavimas pažeidžiant nustatytą tvarką, tai atitinkamai pagal dalį yra nustatytą MGL kiekį mes ir taikysime. Sakykime, pirmoje dalyje yra numatyta, kad galima taikyti nuo 100 litų iki 300 litų su prekių konfiskavimu, tačiau čia būna tokia sankcija taikoma tik tada, kai yra iki 2 minimalių gyvenimo lygių nustatyta vertė to kūro, o vis dėl to kūro kiekis yra nemažas, tai gali, jeigu bus taikoma antra dalis, tai bus nuo 1000 iki 5000 litų bauda su prekių konfiskavimu arba ta bauda gali būti dar didesnė. Tiesiog reikia sulaukti išvadų ekspertų ir mes tada matysime, ką galime vertinę skirti. Sakykite, tokiu atveju per šiuos metus yra dar užfiksuota, ar čia pirmas toks atvejis? Šis atvejis toksai su kūro kiekiu yra kaip ir pirmas. Iš tikrųjų mes gaunam daug ir anoniminės informacijos, patikinti vieną ir kitą objektą, tačiau dažniausiai žmonės kreipiasi pas mus dėl naminės degtinės arba kontrabandinių cigarečių. Todėl mes tą gavę informaciją visą laiką pasitikrinam. O šiuo atveju buvo sankcionuota krata atlikta ir pagal tam tikrą informaciją pasiteisino, kad vis dėlto kažkas vyksta nelegaliai. Kad rinkimai dar nesibaigė, galima spręsti iš reklaminių stendų stovinčių gatvėse ir pakelėse su kandidatų veidais. Yra taisyklės, tarybos sprendimais yra patvirtintas ir jos galioja, ta prasme, reklamos statymo taisyklės, tai yra visoje rajono teritorijoje. Ne tik miesto centre. Ar politikai stadydami su rinkiminius standus pakelėse turi atsiklausti su saldybės atsakingais specialistais? Manau, kad taip, kadangi tai vis tiek yra reklama ir jai, manau, galioja tas pačios taisyklės. Tai tose taisyklėse ir nurodoma, su kokius projektus rengti, kokiomis sąlygomis esant reikia gauti leidimą, kokiose situacijose gauti suderinimą, kokių institucijų ir taip toliau. Ar nesate gavę skundų klausimų, kodėl šiandien, pavyzdžiui, stovi vieno politiko reklaminiai standai pakelėse? Ne, skundų dėl politinės ar kitokios reklamos pastaruoju metu nesam gavę. Kai kuriem politikam esam išdavę leidimus. Prieš pirmąjį etapą buvo išduoti leidimai rengti išorinę reklamą,
O skundų tikrai dar nesam gavę. Artėjant šalčiausią metų laikų, pasirūpinkime ne tik savo, bet ir kitų saugumo. Iš šeštadienio į sekmadienio naktį nepamirškite pasukti savo laikrodžių 1 valandą atgal, kadangi gyvensime jau žiemos laiku. Taip pat pasirūpinkime savo automobilių žeminėmis padangomis, kurias iš vasarinių turite pakeisti iki lapkričio 10 dienos. Žiemos vakarais, kada temsta gana anksti, vertėtų nepamiršti segėti atšvaitą, kad išvengtume nelaimingų nutikimų tamsiame kelyje. Taip kaip ir kiekvienais turbūt metais turi tą pati problema dažniausiai, yra ta, anksčiau pradės temti trumpės diena, vėl problema kils su pėsčiaisiais, vedėliotais ir dviratininkais, kurie dažniausiai nesegi, sakykime, atšvaitų ar nedėvi liemenį su šviesą atspindžiais elementais, dėl ko pareigūnai dažnai ir policijos pareigūnai važiuoja vykdo prevencinės priemonės, sakykime, dėl jų pačių žmonių saugumo. Tai todėl eilinį kartą prašome, kad vėl žmonės patys, kiek įmano, pasirūpintų su šiais atšvaitais ir liemenėmis. Problemai esant gali užėti ir pas mūsų į kelių policiją. Tikrai rūpinsim, kiek galėsime liemenėmis. Darysim prevencinės priemonės, vėl išvažiuosime į rajoną. Tuo pačiu, sakykime, priminsiu, kad šią savaitę ir kitą vyksta nuo spalio 15 iki lapčio 4 prevencinė priemonė būtent dėl atšvaitų, sakykime, vadėliotojų, dviratininkų ir pėsčiųjų, kur tikrai policijos pareigūnai netoleruos ir baus vairuoju pėsčiuosius ir vadėliotojus ir dviratininkus, nes pakankamai yra daug vykdoma prevencinių priemonių, perspėjimą ir kalbama apie tą patį, bet tačiau nesikeičia niekas, žmonės vis tiek patys savo saugumu nesirūpina. Tai greičiausiai bus, kad ir visko gali būti, kad pareigūnai ir nubaus pėsti ir kažką panašaus. Ir kokios tos baudos? Baudos, sakykime, gal ir kaip pėstysis nėra didelė, nes, sakykime, klaida gali kainuoti daugiau, tai yra gyvybė, bauda piniginė yra nuo 80 iki 140. Jeigu žmogus nebaustas metų bėgė, už tą pažeidimą galima bausti pusę baudos 40 litų. Sakykite, kur tą atšvaitą būtų patogiausiai taip užsidėti, kad jis tikrai matytųsi, ar tai kur nors ant rankinuko, ar... Taip, moteriškiam tikriausiai būtų pakankamai geriausia būtų prisisiekti prie rankinuko, aišku, rankinuką nešantis pėties stengtis, kad jisai būtų matomoje vietoje tarkta atšvaistas, šiaip rekomenduojama juosmens kelių lygyje kažkur, prie rankovės būtų galima dešinėje pusėje, nes, sakykim, pėstieji dažniausiai turi privalo eiti prieš transporto priemonių judėjimo srautą, tai tik, kad būtų dešinėje pusėje, geriausia būtų prie rankovės ar ant rankovės susidėti, sakykim, juostelę blizgančią atšvaitą, kad maždaug būtų ties juosmeniu, ties keli, kažkur iki kelių tam lygmenyje. O kalbant apie vairuotojus ir transporto priemonės, tai yra jau laikas, kada turiu pakeisti žemines padangas ir priminkite iki kada? Taip, nuo lapkričio 10, sakykime, jau turėtų būti su žemininėmis padangomis. Tos transporto priemonės, kurių neviriš, sakykime, svoris iki 3,5 tonos, tai yra lengvieji automobiliai, sakykime, priskiriama, tai jau reikėtų iki lapkričio 10 pasikeisti padangas, atitinkančias, sakykime, žiemos sezonui. Taip pat priminsime gal prie to pačio, kad nuo lapkričio 1 irgi mažėja automagistralė Vilnius Kaunas, taip, da greitis 110, kad vairuotojai būna dažnai skambina pas mūsų ir klausia, kada keisis greitis ar nuo spalio 1 ar nuo lapkričio 1. Tai primename, kad nuo lapkričio 1 taip pat ir greitis mažėja automagistralėje. Šiandien pasaulis mini informacinių technologijų plėtros dieną. Šiandien ko gero paklausiu žmonių, ar jie sugebėtų išsiversti be kompiuterio, teigiamai atsakytų vos vienas kitas. Jau dabar šis vienas prietaisas stovintis mūsų namuose atstoja ir telefoną, ir televizorių, ir laikraštį, ir fotoaparatą, o kur dar susisiekimas ir dar nemokamas su žmonėmis, kurie gyvena už 100 000 kilometrų. Kompiuterio privalomus ko gero galima būtų vardinti nesustojus, tačiau nereikia pamiršti, kad per didelis laiko leidimas sėdint prie kompiuterio ekrano yra gana žalingas. Pasaulinės informacinių technologijų plėtros dienos proga, mes norime jūsų paklausti apie šias informacinės technologijas ir toks pirmas klausimėlis būtų, kaip keitėsi informacinės technologijos per pastaruosius 10-15 metų? Sakyčiau, labai milžiniškai šuoliais, nes duosiu tokiu pavyzdį. Kažkada senais laikais, tokiais 96 metais, reikėjo įsivesti mano namuose internetą. Gyvenu kaime ir labai daug problemų buvo. Pavyzdžiui, Teo, atrodo, dirbo apie savaitę laiko, kol pagaliau paleido tokį lėtą internetą. Dar per paprastą modemą, 56 kilobitų per sekundę. O šiais laikais jau internetas siekia ir, sakykime, 100 megabitų per sekundę ir daugiau. Taigi tas kokybinis šuolis interneto srityje yra labai didelis. Tas pats ir su kompiuteriais.
yra toksai mūro dėsnis, kad procesoriaus dažnis ir greitis padvigubėja kas pusantrų metų. Tai vat, jeigu 10 metų praėjo atgal, kompiuteriai tikrai negalėjo daryti tų darbų, kuriuos šiuo metu jie gali padaryti. Taip, jie nešiojami dar, ką reiškia? Taip, nešiojami kompiuteriai, buvo stacionarus, dabar nešiojami, naujausia mada yra planšetiniai kompiuteriukai. Tiesiog rankose pasiėmė planšetę ir valdai. O apie kompiuterio žalą ir naudą žmogui, ką galėtumėte pasakyti? Kaip ir kiekvienas daiktas, jis gali būti naudingas, gali būti ir kenksmingas. Kiekvienas elektroninis įrenginys spinduliuoja elektromagnetinę spinduliuotę. O jie veikia žmogui tikrai, sakykime, nelabai jau gerąją linkme. Ilgai dirbant su kompiuteriu taip pat galima susirgti įvairiom sąnarių lygom, pakenkti akims, jeigu nesilaikysime tam tikrų taisyklių. Nauda galbūt atsveria tą žalą, nes be kompiuterių šiais laikais turbūt jau labai sunku kažką įsivaizduoti. Plintanti tokia priklausomybė nuo kompiuterio, tai iš tiesų egzistuoja ir kaip tai pasireiškia? Kaip čia priklausyti nuo to kompiuterio? Tokia gal anekdotinė situacija papasakosiu. Jeigu išvažiuojate atostogų kokiai savaitėj laiko prie jūros ir nesivežate kompiuterio. Ir jeigu jau po dienos lieki kažkur ieškoti interneto kavinės, kad pasitikrinti paštą, ar ten paskaityti laikraščius ar dar kažką, tai jau galima įtarti, kad turite tą priklausomybę nuo kompiuterio. Bet čia gali būti darbo tokie neatidėliotini reikalai, tarkim. Darbo taip, bet čia dažniausiai būna netgi asmeniniai. Tiesiog kažko trūksta. Tas pats, kas su mobiliu telefonu, palikit namuose. Ir pabandykit išvažiuoti kažkur, kad ir dienai. Ir jūs visados galvosite, kur tas telefonas, gal kažkas skambina, kažkas labai svarbaus ir panašiai. Jūs be jo negalite gyventi. Tas pats ir su kompiuteriu. Na tai jo, tai toks sekantis mano klausimas yra, o kaip darbas be kompiuterio? Šiais laikais, manau, kiekvienam biure, kiekvienam įstaigui, bet to niekas darbo neįsivaizduoja. Taip, neįsivaizduoja. Ir... Darbai stovi. Dažniausiai sako, va, viskas, einam kavos atsigerti, galbūt namo, jeigu nėra interneto, arba kompiuteris neveikia. Taip, apsėdavo. Bet dėja, šiais laikais to negalima padaryti. Nueinat į parduotuvę, elektros nėra, jūs nieko nenusiperkate. Nes viskas eina per kompiuterinius tinklus, per kompiuterius. Dabar taip. O kokia būtų, kaip, pavyzdžiui, jūs asmeniškai įsivaizduotumėte tas technologijas dar po 10, 15, 20 metų, o kiek jos bus dar patobulėjusios? Oi, sunkus klausimas. Taip, galima fantazuoti. Kažkada tai IBM vadovas dar kompiuterių aušros priekyje yra pasakęs tokį dalyką, kad kas tai per daiktas? Gal reikės visoje Amerikoje 2-3 kompiuterių. Ir jis labai suklydo su savo prognoze, nes asmeniniai kompiuteriai paplito visuose namuose. Ir prognozuoti, kas bus po 10-15 metų, kai kompiuteriai taip sparčiai vystosi, yra labai sudėtinga. Pavyzdžiui, šiuo metu vykdomi tyrimai ir bandoma sukurti kvantinį kompiuterį. Galbūt esat girdėję? Nelabai. Kvantinio kompiuterio principas yra, kad jis veiks ne elektros dėka, kaip dabar. Srovė teka, srovė neteka. Bet šviesos pagalba. Ten tiesiog šviesa švies, viskas žymiai greičiau veiks. Ir jeigu mokslininkams pavyks sukurti, pavyzdžiui, šitokį kompiuterį, kad ir po 10-15 metų, atsiras labai daug problemų pasaulyje. Praktiškai bet kurį šriftą, bet kurį užšifruotą failą ar slaptažodį bus galima nulaužti per 20-30 minučių. Tai jokių saugumo priemonių nebeliks. Automatiškai atsiradus tokiems kompiuteriams reikės naujų programų, naujų technologijų, kurios saugotų tą informaciją, kurią mes turime. Prognozuočiau, kad gal po 10 metų dar nebus, bet po 20 tai
tikriausiai atsiras tokie kompiuteriai. Kągi, mylėjai, šį kartą naujienų tiek. Susitiksime rytoj tuo pačiu metu.